Buratino nuotykiai. Pagal Aleksejaus Tolstojaus pasaką. Ненаудели. Pasisukite į kairę ir pažiūrėkit į šitą žmogų. Tai buvęs rylininkas Karlas. Visai mūsų genčiai taip pat pavojingiausias žmogus. O kuogi jis mums toks pavojingas? Tuo, kad jis retai valgo, o kai valgo, tai suvalgo viską, iki paskutinio trupinio. Taigi čia nieko nerasime. Ir netiesa. Ir netiesa, kaip tik jis mums ruošia kažką skanaus. Tu, bailiuk, šitas katiliukas neužvirs ir po tūkstančio metų. Jis netikras. Jis nupieštas. Nenusimink, mažylį. Tuojau nuvesiu jūs pas stalių Džiuzepę, kurio pravardė Mėlyna nosis. Pas Džiuzepę, pas Džiuzepę, pas Mėlyna nosį. Neblogas daiktas. Iš jo galima padaryti stalui koją. O. Oi. Atsargiau prašyčiau. Kas? Kas tai? Man tikriausiai pasirodė. Oi, kutena.
neskubėkit. Iš pradžių reikia išsiaiškinti, kiek jis išgėrė. Kas čia? Ir kamine nieko? Nejaugi mano ausise skamba. Ne, aš savo ausis pažįstu. Nuo vienos stiklinės negali šitaip skambėti. Palauksime, kol išgers tris. Taip. Štai taip. Oi. Rylininkas. Sveikas, kaimynė. O tai ko tu ant grindų? Varžtelį pamečiau. Na, o kaip tu gyveni, senas drauge? Ai, blogai. Niekaip nesugalvoju, kaip duonus užsidirbti. Nėra nieko paprastesnio. Štai, pasiimk šią pliauską. O kam ji man reikalinga? Aš net žydinio neturiu. O tu išskaptuok iš šios pliauskos lėlę. Išmokyk ją dainuoti ir šokti ir nešiok per kiemus, užsidirbsi. Gabalui duonos ir stiklui vyno užteks. Nuostabiai sugalvota. Nagi, duok tą savo pliauską. Štai. Ne, tu pats paimk. Imk pliauską, imk, nebijok. Išgerkim už tavo sėkmę. Ačiū, kaimynė. Sudie. Ką? Atsisveikinau aš. Už stebuklingą atsikratymą. Štai tau ir atsikračiau. Skanu? Skanu! Tai jums nerylininkas. Taip. Štai. Ai, negerai. Per ilga. Jeigu jos nekaišiusi į svetimus reikalus, ji bus neblogesnė už pačią trumpiausią. Taip, o kaip man jį pavadinti? Štai kaip pavadinsiu aš jį Buratinu. Bu-bu-ra. O, dar ir kalba. Buratinas. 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 Štai. Taip. Nagi. Štai. Taip. Taip. Na, patikrinkim, ar tu gerai moki stovėti. Aš tavęs neparduosiu. Gyvensi pas mane ir lankysi mokyklą. Baigsi mokyklą, tada ir daryk, ką nori. O galima, aš dabar darysiu, ką noriu. O ko tu nori? Aš noriu nelankyti.
išeiti mokyklas. Nekalbėk nesąmonių, Buratinai. Aš tuoj grįšiu. O tu galvok apie tai, ką aš tau sakiau. Galvok apie tai, ką tau sakė tėtis Karlas. O kas tu toks? Aš? Kalbantis svirplys. Gyvenu šiame kambaryje daugiau kaip 100 metų. Dabar aš čia šeimininkas. Nešdinkis iš čia. Na, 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 na. Nekišk nosies į svetimus reikalus. Argi tau nesakė tėtis Karlas, a? O tu dar čia? Ach, nevidonės, kiaušinį pavogė. Nieko, apsieisiu ir be jo. Užtat aš tau nupirkau abėcėlę ir svogūną. Na, imk, valgyk. Pavakarieniausi ir gulkis, o ryte eisi į mokyklą. Na, bėk, dar pavėluosi. Labą dieną, ponia. Labą dieną, senjora. Atleiskite, ponia. A jūs įsitikinęs, kad į dešinę? Senjorita mergaitė, ar greitai pirma pamoka? Po 5 minučių. Ar tenai
Arčiūnai, ai suspėsiu. Skubėkite, tik vienas vaidinimas. Visus nustebins. Skubėkite, skubėkite. Žinomas, žinomo daktaro lėlininko ir jo artimiausio draugo, Karabasijaus karaliaus pono Karabaso Barabaso lėlių teatras. Skubėkite, skubėkite. Kiek kainuoja įėjimo bilietas? 4 monetas. Ar negalėtumėte man paskolinti 4 monetų? Namie piniginę palikau. Jis ko kvailiu. Tada nupirkite iš manęs už 4 monetas mano mokyklinį švarkelį. Jis ko kvailiu. Na, tada kepurę. Kvailių nėra. Tuomet paimkit už 4 monetas mano naują abicėlę. Su paveikslėliais? Su nuostabiais paveikslėliais ir didelėmis raidėmis. Tai jau duok. Duokite man bilietą pirmiausioje eilėje. Tuoj suvaidinsime jums juokingą komediją, kuri vadinasi Malvina ir 33 antausiai. Ir visus 33 gausiu aš. Tu gausi? Taip, aš. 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 Nori, kad antausių būtų mažiau. Žinoma. Bet kaip tai padaryti? Labai paprastai. Oi. Ir tau liko gauti tik 32. Ko tu verki, kvaily? Ne. Nes aš noriu vesti. Tai kodėl nevedi? Tuojau aš tau viską papasakosiu. Pradingo Malvina, jaunoji mana. Я приглав дямжамс шалис вятима. Веркю аж и рауду, ой, каман дарит. Гал ман не вертету, кайп лели лакс дити. Jūs laužite mano lazdelę. Nesijaudinkit, nesijaudinkit. Štai jums 2 lazdelės. Žiūrėkite, Buratinas. O, gyvas Buratinas. Buratina, vai, Buratinas. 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 Iš Matryko kėvo įstriksi paukštį, štai polka smagia. Sukas klausi, sukas plunkštos, Karabaso, tai polka. Ar tai tu sutrukdai vaidinti? Ne. Teskite spektaklį. Pradingo Malvina, jaunoji mana. Ja priglaudė amžiams šalies svetimą. Ką man su tavim daryti? Nuspręsiu po vakarienės. Oh,
Pareižinote, ant kieno kablio jūs kabote, a? Nežinau. Anksčiau ant šito vinies kabojo gražuolė Malvina. O kur ji kabo dabar? Deja, tikriausiai niekur. Dėl netinkamo mūsų direktoriaus elgesio ji metė sceną. Taip, jau tas jūsų direktorius. Ei, kas nors? Atneškite man tą dikūną Buratiną. Jis pagamintas iš sauso medžio. Aš jį įmesiu į ugnį ir mano kepsnys greitai iškeps. Pasigailėkite. Prisiekiu barzda. Tas nusėtas medinukas neblogai degs. Eime. Nagi, mielasis, lysk į žiedinį. Senjore, aš negaliu šito padaryti. O kodėl? Senjore, aš kartą jau mėginau kišti nosį į žiedinį ir tik pradūriau skylę. Nesąmonės, žiedinio negalima pradurti nosim. Galima, jei žiedinis nupieštas. Nupieštas? Taip, ant senos drobės. Mano mielasis Buratinai, kurgi tu matei tą nupieštą žiedinį? Savo tėčio Karlo lūšnelėje. Aha. Tai vadinasi, senų rylininko lūšnelėje yra slaptas užkaboris. Kas slaptas? Slapta. Paslapties. Gerai. Dovanoju tau gyvybę. Be to, perduok savo tėčiui Karlui ir paprašyk, kad jis tvarkingai mokėtų už savo lūšnelę ir niekur nesikraustytų. Eik. Ačiū jums, senjore. Jūs negalėjote atiduoti šių pinigų į patikimesnės rankas. Regis stebuklingų durų paslaptis įmaiškėti. Čia yra kažkokia paslaptis. Duokite išmaldos neregiui. Ša, kažkas eina. Duokite išmaldos neregiui. Kur tu taip skubi, Buratinai, a? Namo, pas tėtį Karlą. Senis visiškai nuskurdo. O tu, matei tai? Kągi tu darysi su tais pinigais? Nupirksiu puspaltį tėčiui Karlui. O sau? Abėcėlę. Iš jos gero delauk. Abėcėlę. Kai ėmiau mokytis raidę, aš apakau. Meluoja. Aš tave tojau kaip tai. Už kągi jūs ją, varna? Ei, te varna. Ai. Dėl aklumo man pasirodė, kad šunelis ant medžio sėdi. Protingasis, nuovokusis Buratinai. Ar norėtum, kad pinigų pas tave reitų? 10 kartų daugiau. O kaip tai daroma, a? Tuojau, aš tau paaiškinsiu.
yra kvailių šalis. Kvailių šalyje yra stebuklų laukas. Nepapasakok, eime. Tu jau mes jį apgausi mane. Tame lauke iškansk duobutę. Tris kartus pasakys kreks, feks, peks. Kaip, kaip? Kreks, feks, peks. Kreks, feks, peks. Sakyk, sakyk, jis čia. Padėk į duobutę auksinį. Taip, taip, auksinį. Pabarstyk druską. Taip, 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 druska. Ne, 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 ne. Ir eik mėgoti. Ryte iš duobutės išauksi medis. O ant jo vietoj lapų kavos auksinės monetos. Meluoji. Kaip dievą myliu, nemeluoju. Mumis netiki ir nereikia. Eime. Ne, ne. Tikiu, tikiu. O kur yra kvailių šalis? Štai už to miško. Gerai. Netikėk, netikėk. Varyk iš čia. Pinigai. Pinigus, nikšelį. Štai, kur jo pinigai. Paranoja pinigai. Oi, nieko nematau. Aš tai vat nematau. Šauk. Ei. Pataikiau. Pataikė. Laikyk, sakau. Stok, stok. Oi, grebk, načiom greičiau. Oi, oi. Gaurik, laikyk, laikyk. Šau, štainis. Atidarykite duris. Mane plėšikai vejasi. Ach, kokia nesąmonė. Dabar tu nuo mūsų nepavyksi. Nustai. Na ką, draugužiai, pakabėk iki ryto. Gal iki ryto jie iškris. O jei jie nukris ir nurėdės? Ne, nurėdės. Sudie, draugužiai. Rytoj susitiksim. Mm-hmm.
Лава, дела! Тарнавим, ищтикимай! Артемонай, бег к доктору! Гомеопатijos chirurgijos profesorius Apuokas. Mokslo akademijos narė Felčerė Ropušė. Esu daktaras maldininkas. Neturiu diplomo, bet gydau geriau už juos. Pacientas greičiau negyvas. Negyvas. Ne, pacientas greičiau gyvas, nei negyvas. Viena iš dviejų. Pacientas arba gyvas, arba negyvas. Jei mirė, jį galima atgaivinti, arba jo negalima atgaivinti. Šarlatanas. Ką? Kva, kva. Koks neišprusimas. Kva. Piliečiai, bet kaip man jį gydyti? Kvakcina. Ne kvakcina, o ricina. Ir ricina, ar ne ricina? Taip. Geriau mirti nuo ligos, nei nuo ricinos. Tada eik, nusiplauk rankas, įsivalyk dantis ir paskui pusryčiausime. O ką geriau pirmą papusryčiaukime, o nusiprausiu ir dantis įsivalysiu paskui? Ne, ne, ne. Artemonai, palydėk Buratiną prie šulinio. Pavėlavom. Ką mes dabar darysim? Eime, pasikalbėti su Pele? Tu visiškai išprotėjai. Apie ką katinas gali kalbėti su pele? Kvaili, su skraidančia pele, su šikšnosparniu. Negalima gerti iš kaklelio. Uogienė rankomis, oi. Aš gi jas nusiploviau, va. Tučto jau kelkitės nuo stalo ir nusiplaukite rankas. Vėl plautis. Taip, taip, taip. O paskui aš jūs auklėsiu. Tai įklimpau. Donai, šok. Buratinas. Mokysimės aritmetiką. Jūsų kišenėje yra du oboliai. Meluoji, ne vieno. Tarkim, kad jūs turite du obolius. Kažkas paėmė iš jūsų vieną obolį. Kiek pas jūs liko obolių? Du. Pagalvokit. Du. Kodėl? Aš juk neatiduosiu kažkam obolio, nors jis ir muštusi. Oi, jūs neturite jokių gebėjimų mokytis matematikos. Rašysime diktantą. Jei
Atneškite Buratinai tamsų sandėliuką. Neisiu, nenoriu, neisiu, nelis, neisiu. Niekad nemaniau, kad berniukus taip sunku auklėti. Buratinai, lauk vidurnakčio. Aš tave nuvesiu į kvailių šalį. Ten tavęs laukia draugai, katinas ir lapė, linksmybė ir laimė. Lauk vidurnakčio, lauk vidurnakčio. Trys, keturi, penki. Laukiu tavęs pievelėje. Paskui mane. Atvedžiau. Ir kurgi aš patekau? Kaip tik ten, kur reikia? Į kvailių šalį. Kvailių šalis. Žiūrėkite! Vaikščioti turtuoliai, kurie pasėjo pinigus stebuklų lauke. Oi, metas ir man sėti. Eik dešinę. Klausau. Eik į kairę. Klausau. Eik išsiskirstyti. Gubernatorius su žmona. Viršininkas. Už piktumą. Sikliai. Greičiau. Greičiau bėgam. O čia būtent ir yra. Stebuklų laukas. Aha, taip, kas gdubytę, kas, dėk auksinius ir nepamiršk padruskinti. Ne, jums matant nekasiu. Argi aš? Argi mes? Apsaugok mus, dieve. Breks, feks, keks. Nenueina. Kodėl jis neauga? A, tikriausiai mažai padruskinau. Viršininkas, bėgam. Leiskit, pab. Ką? Noriu pranešti. Apie ką? Apie jį. Breks, feks. Keks, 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 beks. Įtariu. Ką? Kad rengiamas. Kas? Pasikensinimas. Į ką? Jūs. Ach, tu, net skūsti nemokė. Brr. Oi, kaip greitai jūs atsipeikėjote. Kokia drąsa.
kokia savitvarda. Suimti, sučiupti, paskandinti. Čia jie kas? Kas, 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 kas. Čempionas, nebūsi tu čempionas. Nepažįstamasis ponia, jūs padarėte mane čempioną ir aš noriu jums atidėkoti. Aš nelaimingas nevykėlis, o mano vargšas tėti Karlai. Aš jums atidėkosiu, nepažįstamasis ponia. Štai jis, kilnus ir nelaimingas ponas, mūsų geroji Tortyla. Įdėmiai klausyk manęs. Kartą žmogus su barzda įmetė šį raktelį į vandenį. Jis nieko nepastebėjo ir nuėjo toliau. Šitas raktelis auksinis, labai nepaprastas. Tu dabar jo savininkas. Juo reikia atidaryti duris. Kokias duris? Ta žino tik žmogus su barzda. Nekągi, laputė, dabar ir į karčią galim užsukti. Įtartina. Reikia patikrinti. Vaiduoklis! Vaiduoklis! Miau! Buratinai. Kaip tu čia patekai? Aš ieškau Malvinos. O kas teatre vyksta? Šiandien ryte susirgo direktorius. Tai gerai. Gerai, bet nelabai. Jį išgydė Dorimaras. O jis kas toks? Įdomųjų siurbelių pardavėjas. Jis pasiuntė Karabasui Barabasui siurbelis. Ir viena siurbelė taip apsvaigo nuo kraujo, kad ėmė per daug kalbėti. O ką jį prikalbėjo? Kad kūdroje pas vėžlę Tortilą guli auksinis raktelis. Greičiau! Jeigu jį jums neatiduos raktelio, aš išgaudysiu visas jos siurbėlės. Jūs tigras draugas, Dorimarai. Su džiaugsmu jums tarnauju, Karabasai Barabasai. Jei Karabasas Barabasas gaus auksinį raktelį. O tu tai matei? Štai jis.
Kokia nelaimė. Vadinasi, jį suėdė žiurkės. Štai aš jį ir atvedžiau. Auklėkite. Kokia laimė. Berniukai, nedelsdami eikite praustis ir valytis dantis. Vienas, du, trys. Aš tau sakiau, kad jį dėl to pamišusi. Ach, kokia aš užsiverkusi. Prašom valgyti. Ach, aš jau seniai nevalgau. Aš kuriu eiles. Tokiu atveju paskaitykite mums eilėraščių. Geroji vešlė Tortila, prigrasinta mirtimi, papasakojo Karabasui, kam ji atidavė auksinį raktelį. Artemonai, tu čto jau rink daiktus. Mes išvykstame. Nepamiršk muilo. Štai kur jūs, balandėliai. Čiupkit. Čiupkit. Gerai, imk Malviną ir bėkite. Artemonai, dabar tu kausies. Atiduok raktelį. Va ir neatiduosiu. Atiduok raktelį. Va ir neatiduosiu. Ой, дедуля, ой, не повисти!
jie pasislėpė. Pradingo Malvina, jaunoji mano. Я приглаждаюсь шали светима. Вертю аж рауду, ой, кама дарите. Галман не вертету, кайп лелей. Гивянь, ао! Юськи ве, коке лайме. На, берniukai, kadangi jūs gyvi, eikite plauti rankų. Oi, tiek to, nusiplaukim. Lapiai ir katinui aš pažadėjau gerą atlygį, jeigu jie sugaus Buratiną. Aš atimsiu iš auksinį raktelį. Iš pradžių jums reikėtų pasistiprinti. Neprieštarauju. Papietausime ir tada eisime ieškot. Kur tu? Noriu sužinoti, kokias duris turi atidaryti auksinis raktelis. Vaišinkitės, ponė generolė. Ponė generolė, turiu nepastebimai patekti į karčiamą. Leiskite pasislėpti už jūsų nuostabios sodegos. Лук, сена сультиня меса. Ты якеси? А вина стало простас. И пилкман. И штай то асочо. Поня, тос асотис тущас. Тогда мес метисим каулус и та асоти. Дабар аж байксю вальдити ща коите. Ir tada eisiu ieškoti Buratino. Ach, taip. Gyvas jis nuo manęs nepabėgs. Atskleisk paslaptį, nelaimingas jis. Paslaptį. Kokia paslaptį? Išlės portylos paslaptį. Kokia? Kur yra durys? Durys yra senojo Karlo lūšnelėje už nupiešto žydinio. Štai čia, eime. Viskas gerai. Gaidys sakė, kad Buratinas įėjo čionai. Bet Gaidys nežino, kur jis pasislėpė. Ne, nesijaudink. Surasim, pasinaudosiu jo gerą širdimi. Prieš 5 minutes gubernatorius suėmė Pierą, Malviną ir Artemoną. O kur Buratinas? O kur pinigai? Pinigai? Imk. Jis tuoj prieš jūs pasirodys, ponai. Eins, cvai, drai. Voilà. Laikyk jį! Laikyk! Na, dabar lėk iš visų jėgų, sena žlėgtainių mėsą.
Nagi, ateikit, ateikit pas mane, vaikučiai, ateikit. Ne iš vietos. Jei mirti, tai su muzika. Pjerai, pagrok ką nors linksmą. O jie dar tyčiojasi. Sūneli mano, Buratinai, šelmi tu, gyvas ir sveikas. Aš skūsiuosi miesto viršininkui. Šaunuolis Artemonai! Padėkite, padėkite, vargšui našlaičiui. Akis devynis laitį nuskriaudė. Kas nuskriaudė? Rylininkas Karlas. Negirdėjau. Rylininkas Karlas. Sėkite naslaitį ir padėkit jam. Greičiau, eikit, eikit. Greičiau! Einam mes pas Karlą, suimsim tėtę Karlą. Artemonai, plėšk drobę. Tai Buratinas. Tai Buratinas, Buratinas. Karabasijos karaliaus vardu, atidarykite. Karabasijaus karaliaus vardu, laužkit duris. Greičiau! Thank you.
Labas, Buratinai. Labas, kalbantis virplį. Tu jau man atleisk už praeitį. Praeitis išperkama dabartimi. Negaišk laiko ir užsuk laikrodį. Dabar turėsime savo teatrą. Ir Karabasas Barabasas sprogs iš pavydo. Prakeiktas Buratinas. Meno vadovas tėtė Karlas. Ach, taip. Aš jums... Visi biletai parduoti. Ach, šitaip! Šokos magia polka, nes jinai tokia linksma. Sukas nosi, sukas plunksna, štai tokia ši pramoga. Sukas nosi, sukas plunksna, štai tokia ši pramoga. Bravo! Bravo! Senas kvailys, atidaviau tokią pliauską. Garsino Donaldo Pežiūrėkė, Nerinko Vandulynė, Jurgis Manuševičius ir Vasilis Liovas. Garso režisierius Vytautas Krikštaponis. Įgarsinta garsų pasaulio įrašų studijoje.